Vat, turim vieną variklį Miatos ir tada pasiimi šitą variklį, atsineši čia ir turim 2 variklius sudėtus į vieną krūvą. More power, baby! Build me up! Build me up! Build me up! Tai šiandien vėl dirbam prie Miatos ir nespėjau filmuoti, bet čia ką tik sujungiau laidus ir dabar tikiuosi, kad mano lempos veiks kol kas šitos laikinos. Dar ką pasidariau, tai įsidėjau sėdynės į vidų. Čia dar diržų nesusidėjau, bet irgi reikės susidėti. Ir kažkiek iš akies pasireguliavau šakes, kad būtų plius minus ratai tiesiai, jau nežiūrėtų šitaip ar šitaip. Dabar jungiu šitus. Jeigu viskas su jais ok, tada susijungiu ir antrą. Tada leiksiu pasimti koilų ir stabdžių, kur trūksta, ir šiandien noriu surinkti viską. Panašu, kad šviesos veikia, viskas su jom gerai, tai žodžiu sujungiu dar kartą tvarkingiau čia biškį, užizoliuoju ir jungiu kitą. Čia kažkur gale turiu koilus, pasiėmiau galinius, atrestauruotus iš kupsto ir dabar atlekiu iki Pro Motors. Atlekiu pasim galinį stabdžių suportą atrestauruotą irgi, nes buvau žiauriai užkepęs, uždžiūvęs ir negyvas. O čia gale visas šitas savartynas, kur matot, tai yra sidabrinės Miatos dalys. Tie, kas seka Instagram'e, matė ir žino, kad pasiėmiau dar vieną Miatą išardytą ant dalių, nes reikia juodai, reikia dar kažkam, kažkas norėjo nupirkti, Filiui reikėjo dalių. Tai žodžiu, pasiėmė Miatą, išardėm ir jeigu turite tą Miatą ir jums reikia kažkokių dalių, parašykit man į Instagramą. Taip, seni stabdžiai jau išimti, nauji įdėti. Šitam šone lygiai tas pats. Pagalvojus tai, kaip man sunkiai visi varžtai iš pat pradžių atsisuko, tai dabar visus varžtus sutipiau grafitu. Nebūtinai grafitų galima tept variu arba cinku. Žodžiu, cinkas, kiek žinau, geriausias, bet tiesiog nusipirkau grafitą nežinodamas, paskui gavau velnių, kad netokį nusipirkau. Bet, dzin, panaudojau tą ir viskas čia ok dėl to. Dedu ratus, nuleidžiu žemyn mašiną, pasižiūrim aukštį, ar viskas ok. Aišku, bus ok, nes šiaip koilų susukau iki max žemai, kiek eina. Jau realiai dabar koilai iš pačio štoko susukti mažiausiai kiek eina. Jau čia į šitą vietą daugiau nesisuka sriegis. Dar galima teoriškai pareguliuoti šitą vietą. Realiai turiu dar per pirštą vietos reguliavimui. Ištraukiau viską iš po ratų. Atrodo, nieko nebėra. Galima leidžiu žemyn. Ok. Pasirodo, domkratas neįsitrauks. Kelsim dar kartą ir kišim kažkokias didesnės kaladės. Tarpas dar visai nemažas, tai gal dar galvosiu, gal dar pavyks biškį pamažinti. Biškį labiau šitus varžtus suveršiu, kad transportuojant būtų tvirčiau. Išsėjimu dar aišku visą šrotą iš bagažinės, kad čia nieks neužimtų vietos. Tai buferiui dar pasidariau 2 šitus, dar papildomus spyglius. Ir čia biškį dar sugalvojau įvynioti sėdynės į burbuliuką, kad labai nesusitaršytų ir išliktų gražios ir naujos. Atsivariau imprezą, kad iš karto jas susidėčiau. Buferius, slenkščius ir spoilerį. Turbūt 3 mėnesius jau nekurta Miata. Tai įdomu, ką jinai dabar darys. Degimas yra. Pusės vertimo. Visi kraunam Miatą ant tralų. Tai pasikrovė Miatą. Ačiū Mantui, Barzda Motors, eilinį kartą išgelbsti. Tai važiuojam dabar pas dažytoją. Tai pasiekėm sėkmingai dažymų patalpas ir šita Miata gaus pagaliau perdažymą. Apsilankėm Firanto dažuose Kaune. Tai žodžiu, dažus turiu, visas kitas medžiagas turi dažytojas.
Opa! Tada spoilerį, tai nežinau, aš taip jau jį nulauk. Jį traukia stipriai. Ir jis taip traukia, kad nori. Ne. Čia kas baltas. Slenkstukai, buferis. O, žiūrėk, ištus taisai, ne? Bandžiau, čia klis. Ant savo to didelio spoilerio tai buvau atsistojęs. Ant hardtopo spoilerio dar buvo. Čia, kai žmonės klausia, ar karbonas, ar čia tikras karbonas ir ar jisai tikrai stiprus, tai galima va šitai padaryti ant spoilerio atsistot ir jam nieko neturi atsitikti. O čia sugalvojau kažką labai neįdomaus Miatai, tai pabandysiu Miatos stiklą užniaukt kažkokią plėvelę, tai dar nesugalvoju kokią. Reikia dabar nusivalyti šitą visą stiklą ir pabandyti. Kai geras Lexusas. Tai video blogas. Spėkit, ką čia turiu gero. Didelis kompozito gabalas, iš kurio darysiu Miatos door cardus. Tai yra va šitą visą dalyką Miatos. Šiandien yra trečiadienis, o aš Miatą nuvežiau ketvirtadienį berods praeitą. Tai rytoj bus lygiai savaitė, kaip Miata stovi pas jį, tai vat pafilmuosiu, galėsit patys pamatyti, koks yra progresas maždaug per savaitę Miatos dažymų. Realiai dar noriu pabrėžti, kad jinai nebuvo nei biškių ruošta, aš nieko pats nedariau. Buvo pilna klijų, kur ant galinių arkų, kur visur aš ten formas ėmiau, viskas prilipę, duobių, špakliaus, rūdžių netgi buvo, kurias irgi sutvarkiai, tai realiai pafilmuosiu, galėsit patys pamatyti. Tai taip maždaug atrodo Miata jau po savaitės beveik. Tai va, spoilerio, ką matau, nulakavo visai neblogai čia jisai atrodo. Biškiai žaidė su šita pusė, sakė, čia kažkas nelabai gerai buvo padaryta. Viskas apklijuota, užmaskuota. Dabar jau geriau atrodo negu štai. Ir čia tik tai vienas normalus sluoksnis užpūstas juodų dažų. Video blogas. Penktadienio vakaras. Ir realiai praėjo maždaug 2 savaitės. Lėkiu dabar iki Manto ir lėksim iki dažytojo pasimti Miatą. O. Jau. Nepradėjai. Kur dedam? Tiesiai, važiuok ant kalais. Gerai? Good, tai Miata vietoj. Viskas pavyko atvažiuoti. Čia dar viena Miata. Kas čia per dalykas? Čia nelabai panašu į Miatos variklį. Mat, turim vieną variklį Miatos. Ir tada pasiimi šitą variklį, atsineši čia. Ir turim 2 variklius sudėtus į vieną krūvą. More power, baby! Instaliacija garsai. Normalu, ne? Tai nieko nelaukiam, iškart atsisukom dėžę, pasirėmėm ir čia viskas irgi atsukta. Kokį požymį? Kas dar nematyt? Bet tas pristrinimas labai įdomus, tokio simetalizavos. Kažkaip labai netolygiai dirbus. Nes, ta prasme, šitie dirbė, šitą pusę to. Miatas door cardas
Ir darysim iš šito dalyko. Tilpto būdu turėtų pagal viską. Ir čia random dalykas. Mietos door kardas. O čia yra naujos Supros kapotas. Jis man ūgio. Tai va, išfrezavo šitus dalykėlius. Tik dabar susivokiau, kad turiu nusipirkęs šitą. Tai žodžiu, gaunasi taip, kad reikės dėti viską šitą su visa kita puslė. Kažkas dar biškį negerai su to sankaba, nes bandant daryti burnautą biškį nekabina. Kai ką norėčiau pasakyti, gali pradėti ausimis karpyti. Aš nemėgstu pasakų, bet jų ir neseku, nes aš žinau tai, ką sakau, nes aš matau aplinkui šau, nes aš skaitau iš lūpų. Kai tau atrodo tyliu, nesmerkiu.